православной церкви. Да, верно. Ну,
na, priimančiai erdvė, o man suteikta garbė šį renginį moderuoti. Tai šitas renginys, kaip suprantate, yra tautinių mažumų departamento kūdikis ir kažkokio tai projekto rezultatas. Tai pirmiausia, norėtųsi apie tai ir sužinoti, išgirsti iš šitų koncepcijos kūrėjų ir projekto vykdytojų. Tai pirmiausia, didelė garbė pakviesti ir projektą pristatyti ir mus pasveikinti tautinių mažumų departamento bei Lietuvos Respublikos vyriausybės direktorę, daktarę Vidą Montvydaitę. Džiaugiuosi matydama negausą, bet labai turiningą publiką apsilankiusią, prašančių žmonės, besidominčius tautinių bendrijų tematiką. Na, koncepcija galbūt ir nebuvo labai ilga dėl kalendoriaus, tai yra šitos institucijos tautinių mažumų politikos ir skyriaus iš pradžių, paskui departamento mintis kiekvienais metais nudžiuginti tą bendruomenę, kuri mūsų tema domisi, vienokios ar kitokios tematikos kalendoriais. Tai gana netikėtai šita mintis atėjo pažiūrėti, paieškoti šventovių, kuriuose įvairių Lietuvos tautų žmonės susirenka pasimelsti, pabūti su savim, su Dievu ir kalbėti savo kalbomis. Su Dievu ir ieškoti stiprybės, jeigu jeigu mums atrodo, kad mes esame labai skirtingi ir įvairių besiskiriančių kultūrų, tai atėjo žmogus pasimelsti, šventovė, jis yra vienas santykyje su Dievu ir kokie Lietuvoje pastatai. Tikrai mums patiems buvo įdomu surasti ir džiaugiamės, kad autorius nuotraukų ponas Paršeliūnas savo sukauptų gyvenimo archyvų dalinosi ir daugiau jis šiandieną papasakos, kaip šitos nuotraukos būtent atsirado, kaip jis jas surado. Ir kolegės čia surašydamos tekstą spaudos pranešimą parašė gaila, tik kad 12 mėnesių yra metuose ir tik 12 tokių įdomių paminklų architektūrinių mes čia galime pristatyti visiems besidomintiems, bet tikiuosi, kad čia yra vienas iš mūsų tiesinių darbų, tikrai ne paskutinis, mes jau turime ir tuo metu, 18 metų kalendoriaus planą, bet bus įdomu pasiklausyti, kaip ir pats autorius, ir žmogus iš šalies, kuningas Vladimiras dalyvauja, ir jis tik tai prieš renginį pavartė kalendorių, tačiau jis ne tik apie kalendorių turi kalbėti, tai keletą mums minčių pasakys, bet apie tai, kad kokie mes santykyje tik vienas su savo tikėjimu, su religija esame ir kas mus sieja, tikrai sieja turbūt panašus humanistiniai dalykai, vertybiniai dalykai ir nei viename iš šitų pastatų nėra skatinamas veiksmas neapykanta ar dar kokie nors neigiami jausmai, nes žmonės susirinkę į maldos namus, jie labai atliepia tam, ką daro ir mūsų institucija, ir bendrai visi Lietuvoje žmonės ir organizacijos siekia geresnis taikus sugyvenimas. Tai, kad pamokslavimas nėra mano stiprioji pusė. Aš sveikinu visus atėjusius ir kviečiu kunigą pratesti šitą mintį, kaip jums pačiam pasirodė į vieną leidinį sudėti, bent jau šiuo atveju, 12 šventovių Lietuvoje esančių. Aš paklausiu, kai man pasiūlydžia pasakyti porą žodžių, paklausiu, ką rusiškai kalbės, ką rusiškai, ką lietuviškai ir dar tų kalbom, kurias žinu. Aišku, man paprašiau kalbėti rusiškai, aš pasakysiu, kodėl. Ir jeigu galima, aš padarysiu dalim. Kažką tai pasakysiu rusiškai, kas nesupranta, po to paaiškinsiu. Kažką pasakysiu lietuviškai. Kodėl? Потому что я родился в
Вильнюсе, город Вильнюсе, и Литва – это та самая страна, которая является родиной не только меня и моих собратьев, и всех многих из присутствующих страной, где мы живем. Страна литовская, она для меня особенно дорога тем, что она много страдает. В этой стране всегда существовало много различных культур, особенно в Вильнюсе. Из истории мы это хорошо знаем. И сюда, если говорить про религию, уже к язычеству приходит именно первое православие. Мы знаем про первых святых. Это племянница Митрополиса, святая Христина Литовская. Это другие святые. И потом приходит католицизм, потом приходят сюда другие тоже и национальности, и конфессии. Кто-то был уже раньше. Строятся молитвенные дома, люди там молятся, люди встречаются, контактируют. И если посмотрим историю, то мы замечаем, что в истории было всего. Разных было сторон. Вот если я как представитель православной церкви в Литве, то как ни крути, все равно православные в основном русскоговорящие. Так вот сложилось. Русскоговорящие, хотя уже вы знаете, что, наверное, что у нас есть литовские общины, и за последнее время я все чаще совершаю венчание, крещение на двух языках. В одной малтинской литовичкой, а другой по-русски. Всем очень нравится, что всем все понятно. И я думаю, что придет время, наверное, что через сколько-то лет, наверное, почти все наши молитвы будут совершаться на литовском. Скорее всего, потому что так вот наша Литва, то есть мы больше говорим по-литовски, слышим литовский язык, останутся русскоговорящие, литовскоговорящие. Но я о чем? Я о том, что в нашей вере наш Господь Бог сказал, что ближний человек, ближний – это тот, кто нуждается в твоей помощи. И привел пример, как правоверному иудею помогал язычник. Так он не язычник был, но очень презираемый человек, самарянин. И Господь говорит, вот это вот есть понятие ближнего. Господь не сказал, пойди только к своим, помоги только своим. Он говорит, иди ко всем, потому что каждый – это образ Бога. Это и главная идея нашей веры христианской. Но вы знаете историю, история часто была не так. Да? То есть, я христианин, а ты не христианин, ах ты такой-сякой. Потом стали деления какие-то, я православный, ты не православный, ты такой. И люди ссорились, что-то доказывали, нагнетали атмосферу, всякое было. И, вы знаете, Венокарт Монтяко навожет Мирянки. Там был Дедлес Регенис Рянкимус, Сучинстоповская икона, где вы смотрите, время связи. Дал шагу, и Раша отвечал Тартусу, католикишку Куниму, и мясо с этим Тартусовым Сабанкит, мясо исчезли, был такой, коротко жал, коротко, мясо исчезли, как другой, и все продя идет, если там было стопаешь, то век весу шалю, кек и раку он спасал, а мясо конкретилось идет, это здесь, так, ты в стопищетке, был другой, как и броли, а с мясо, я сам броли. А сака, тип, кажкат, тип, отлоди, лобе кейстей, кажкат, тип, отлоди, лобе католики, ортодоксы, карту, вот, тип, отлоди, тип, а сака, тип, кита, гали, вот, часто получаешь литовоз, отлажал. Ир ман, Литва, самет, трубут, ману искудес, ману шалес, как будто так, мусу шалес, рата, шалес, курия, мязгалин, карту, гигант, дал высокую толту, ir ne tik tautų, bet ir tikėjimų. Apie ką mes ką tik pasakė mūsų gerbėme direktorių, kad gerai, aš galiu kalbėti tą ar kitą kalbą, būti tos ar kitos tautybės, bet aš dar turiu savo dar tikėjimą. O jau su tikėjimu čia daug sunkiau. Labai liūdna, bet dažniausiai mūsų pasaulyje buvo visokie karai, nesusipratimai dėl tikėjimo. Kaip mes pažiūrėsim. Ir va čia jau dabar atsirado tas klausimas, kaipgi galima gyventi kartu šalia ortodoksam, katalikam,
musulmonam, žydam, kad galiu, kaip mes ten kartu gyvename. Laisvai. Ir aš supratau, kad iš tikrųjų tai eina iš pat vaikystės. Atsimenu savo tėvų. Mano tėvas, mano mama ir mūsų kalėdos. Kalėdos. Tai aš tas paauglys, tada mažesnis. Ir prie mūsų stalo sėdi lietuviai, katalikai. Būtinai visi sėdėjo mamos draugai, visi mano mama iš Lietuvos, katalikai, lietuvė. Mano prosenelė buvo tokia, yra lietuvė, kuri daug, daug atidavė savo šalyje. Netgi mirė, gerbėdami žmonės nuo epidemijos. O iš tėvo pusės yra rusai, baltarusai, ortodoksai, bet jie turėjo savo draugų. Visuomet buvo šalia sėdėjo ir musulmonas būna užėjimą, būna, kad būtinai visuomet buvo tarp mūsų šitas žydų tikėjimų. Ir mes visi kartu sėdėjom prie stalo ir man tai buvo visuomet normalu. Iš mes visame metu jokimės, kad kaip taip nebūtų, kad žmonės gali taip šalia sėdėti ir švesti ortodoksų kalėdos. O po to, kai jau išaugo svarbiausia žmona, ji buvo sentikė. Čia Rusija, bet dar su religija dar sunkiau, kažkuo sentikė tarp ortodoksų ir sentikė, yra savo tą sunkumą. Ir vėlgi, didelė tokia va, kaip sakyti, didelė mūsų Lietuvos gyventojų, žmonių, tarp kurių aš gyvenu, jie įėjo į mano šeimą. Ir aš supratau, kad mūsų šalyje mes kažkaip visi esame susiryšę. Kaip nepažiūrėsi, vis tiek žmogus turi tarp savo pažįstamų, tarp draugų ar tarp savo giminių, tokių, kurie yra ne mano tikėjimo, ne mano, kaip aš, mano kalbos, yra tiesiog kitas žmogus. Taip yra kito tikėjimo, kito tautybės. Ir čia man reikia su juo gyventi, su juo dirbti, su juo bendrauti. Ir praeina kažkokį tą laiką, taip, ir mes pradedam tarpusavį kažkaip tai jau kontaktuoti normaliai. Ir я православный на храм прихожу, вижу постоянно среди молящихся людей, которые крестятся не по православному. Это католики, староверы. И нашел прекрасного друга, мусульмана, в своем храме, который там приехал из Ливана. Мы с ним друзья до сих пор. Почему именно в храме встретились? Потому что храм – это здание, как вы сказали очень правильно, в котором человек приходит поговорить с Богом. И тут эти богословские вопросы нужно рассуждать. Вот каждая конфессия, каждая религия скажет, что моя вера говорит, что Бог такой и только такой, и по-другому говорить нельзя. И вот я убежден, как ортодокс, что обязательно надо верить, как православный. А также сам убеждена моя тетя, которая ходит в католический костел, она говорит, ну нет, все, да Бог у нас один, но правильная конфессия католическая. И мой вот друг из Ливана, он тоже говорит Амара, он говорит, знаете, говорит, все при уважении, но мусульманство все-таки это как ни крути, надо быть мусульманином. Но в то же время это не мешает любить друг друга. И вот эта любовь, она тоже по-своему рождается с посещением храма. Когда я взял календарь, увидел, что здесь изображены здания. И Ману, первое такое впечатление, мое первое впечатление было посетить эти здания. Потому что я не везде был, я смотрю, вот, это, я знаю, чей храм, я знаю, какой конфессии, но я там не был. Почему я, живущий в своей стране, там не был? Ведь мне это важно, это же моя страна, это же мои люди, это же мои братья и сестры, если мне жить, если мне дышать моим воздухом и создавать будущее моей страны. И в одном из слов, первым из слов, снизу, из копейки, вожжу, это, и вот, вот это нам, как бы, сакись, не посмотрят божничный, bet vis tiek, kad ta maldos nauja, ten pabūti, pažiūrėti, pabendrauti su žmonėm, čia labai svarbu. Ir žmogus turi savo kultūrų, savo tikėjimą. Ir jeigu taip viską apibendrinti, pagalvoti, tai aišku, labai norėtųsi, kad mūsų šalyje taip ir liktų, kad žmonės visokių tikėjimų ir visokių kultūrų galėtų būti kaip broliai į seserys.
sunku kažką tai pasakyti lenkiškai. Nors čia aš manau, kad yra kurie žmonių, kurie kalba lenkiškai. Bet iš tikrųjų Vilnius irgi yra daug netgi lenkiškai kalbančių žmonių. Ir iš vis mes turim savo kažkokią tokią kalbą. Ir manau, kad mes visi, kurie čia susirinkame, esame, būtinai turim aplankyti visus, turbūt, visų tradicinių religijų pastatus, būtinai reikia aplankyti. Ir geriausias tas aplankymas yra, kai aš atvažiuoju ir man žmogus papasakoja kažką. Nes va, daug kas atsako, mes buvom tam bažnyčiai kartu tarnaujame, matėm, kaip ten patys. Jūs mane pakautumėt, aš tiek papasakočiau, tiek būtų įdomu, aš turiu tiek daug visokių papasakoti, kaip čia buvo tas žmogus, o kaip įdomu, būtinai užėsiu to pakausiu. Aš labai norėtųsi, kad sekantis mūsų būtų žingsnis, kad mes galėtume kažkaip tai rasti tų kontaktų ir nueiti į tą. Bet, nu, nors tas dvigus pastatus ir pažiūrėti, kaip žmonės, kad ten papasakotų tarnautojas, papasakotų apie savo tą pastatą, apie savo istoriją, apie žmonės, kurie stovėjo. Ir šiaip, kaip jūs teisingai pasakot, kad ir krikščionių tikėjimas, ir visi kiti tradicinių bendruomenių tikėjimai sako, kad mes turime mylėti vienus kitus. Kad meilė yra svarbiausias dalykas. Jeigu mes mylėsim, kažkaip tai išbūsim, kaip galime susiginčyti daugiau, taip, jeigu mes mylėsim vienus kitus, o meilė tai yra tiesiog žodžiai. Aš sakysiu, aš esu myliu. O tu ateik ir padėk man, va čia yra meilė. Taigi tai yra, jeigu aš padėsiu bet kokiam žmogui, tada iš tikrųjų mes būsime kaip žmonės, kaip pasakyti. Žmogus iš didelės raidės. Atrodo, kaip man būna, kad sunku pasakyti ir lietuviškai tarp kažką priminti, nes kad pasakiau, kad ten būtent bendrauti daugiau su rusų kalbančiais. Tuo labiau sunku ir lenkiškai. Ir norėtųsi, kad kuo daugiau būtų bendravimą su žmonėmis, kad aš galėčiau kalbėti ir tik rusiškai laisvai, rusiškai, lietuviškai, bet ir lenkiškai ir tarp kitom kalbom. Ačiū labai, kad visi susitikot, kad turėjote tiek kantrybės, kad aš išklausyti. Bardzo chcesi, nu pavyzdžiui, su kuriai po polskai, ne, nėra, bet bardzo chcesi. Sami jau zapomnau po polskai jėdus. O bardzo fajnė jėdus. Trzeba jėdų dėl jėdus. Dziękuję všistkiem, dziękuję bardzo. Ir su Dievu, aš tikiu, kad tas projektas, kuris tikrai duos, kažką tai duos mūsų tautai. O tam, aš sakau, kaip tauta, aš sakau, kad čia visi žmonės gyventis mūsų Lietuvoje. Ačiū labai. Ačiū iš karto gražių būtų, kad mūsų dalykimą. Dabar maloniai prašyčiau fotografų nuotraukų autorių, fotografą Joną Maršeliūną, vis dėlto mums atskleisti visą istoriją, visą pasakojimą ir kaip gimė idėja fotografuoti Lietuvoje esančių įvairių religijų, įvairių konfesijų, žmonių bendruomenių maldos namus ir ką atradote ėmėsi šio darbo, kokius gal patyrėte iššūkius, netikėtumus, dabar tikrai mums jau rezultatas yra, bet čia susirinkusiems, manau, tikrai yra daug įdomių detalių, kurios neatsispindi leidinį, o norėtųsi išgirsti iš jūsų. Labas vakaras. Manęs labai kvestas kalbėtojas. Ir buvo gerbimo dvasininko pasisakymo, kuris faktiškai išsakė visą tą idėją, kad visą tai buvo. Aš jau nelabai ką turiu. Pridurti, bet dėl pačios idėjos tai turiu pasakyti taip, kad galima turėti idėją ir surinkti, sakykim, komplektą ar nuotraukų tam tikros temos, bet tas dar nieko nereiškia. Čia pirmiausiai tai norėčiau
padėkoti tautinių mažumų departamento direktoriai, daktarai, vidiniai atvidaitai, be kurios pritarimo tikrai šitas kalendorius nebūtų pasirodęs, o idėja išleisti tokį kalendorių aš išgirdau iš gerbiamos skyriaus vedėjos Vaivos Vežėlytės Pakladovos. Tai buvo ar tai 16 metų pati pradžia, ar 15 metų pabaiga. Toliau, žodžiu, viskas po truputį. Mums tai per vieną tokį gana ilgą pokalbį. Ponia Vaiva man pasakė, kad gal tokį reikėtų padaryti darbelį. Žodžiu, tas tęsėsi gana ilgai ir ruošiant tą kalendorių man teko bendrauti su dar trimis gerbimos Vaidos bendradarbėmis. Tai gerbimos Jūratė, Eglė ir Erika, kurioms aš taip pat labai dėkingas už nepaprastai tokį dalykišką, paprastą bendravimą. Niekada nekilo jokių problemų, viskas būdavo aišku ir visada viską išspręsdavo. Šiaip aš esu buvęs fizikas ir nieko bendro neturėjęs nei su jokiais menais, nei su humanitariniais mokslais, nei nieko. Vaikas Vilniaus universiteto fizikos matematikos fakultetą 64 metais ir visą gyvenimą dirbau Puslaninkio fizikos institute. 2010 metais išėjau į pensiją ir kaip direktorius paklausė, kodėl, aš jam pasakiau, atsakau, man darbas trukdo pomėgį. Pasitraukiu iš darbo, nes kažkaip prieš 10 metų. Žodžiu, fotografija mane buvo patraukus kažkada tai tolimoj jaunystėje. Bet paskui pradėjus dirbti, įvairios problemos ir teko atidėti, bet neužmiršau ir vis galvojau, kaip sugrįžti į jiems. Taigi, profesinė prasme, aš nesu jos fotografas, esu tiesiog fotografas mėginės ir šita, tai ir maždaug kažkur prieš 10 metų, kai nusipirkau pirmąjį jau skaitmeninį fotoaparatą, tai tada kilo mintis, o kągi reikėtų mėginti fotografuoti. Kadangi aš esu katalikas, augęs religingoje šeimoje ir tol, kol buvo ideologiškai leidžiama dar bažnyčia lankyti, man kažkur pasąmonėje susiformavo tas bažnyčios iškilmingumas, jos grožis, jos ir kartu paslaptingumas visas tas. Ir tas iškipo. Ir aš nusprendžiau, kad reikia turbūt pamėginti pabandyti fotografuoti bažnyčias, kuriuose, kaip man atrodė, kad tai yra sukaupta gražiausio, geriausio, ką žmonės gali sukurti. Ne tik tai materialiąją prasme, bet ir dvasinę prasme. Ir taip, žodžiu, toliau, be abejo, gyvenant Vilniuje, mačiau aš visus kitus maldos namus, tačiau, žodžiu, man buvo nedrasu užeiti ir kadangi katalikų bažnyčiose aš žinojau, kaip elgtis, kas gali leisti, kas ko nereikia daryti ir ten buvo man aišku. Bet o toliau taip jau likimas pasisuko, kad aš vieną kartą susidūriau su Lietuvos totoriais, apie kuriuos žinojau tiek, kad Lietuvoje gyvena tokia tauta,
daugiau nieko. Susidūrėjau su jais Varėnos rajone, totorių muziejuje ir toliau pradėjau bendrauti ir artimai bendravau su, sakyčiau, kodėjus neduosiu galvoti, tikrai su visą totorių bendruomenį. Dalyvavau, žodžiu, esu lankęsis ne vieną kartą visose mečetėse. Dalyvavau daugelį religinių švenčių, daugelį tautinių švenčių ir iš totorių aš labai daug ką sužinojau apie jų gyvenimą, apie jų kultūrą, apie jų religiją ir sužinojau tokį dalyką, kad totoriai, Lietuvos totoriai, savo kalbą yra praradę maždaug prieš 400-500 metų. Gyvendami nuo jau 70-metį Lietuvoj, tačiau tiek gyvendami ir palyginti negausi tauta, gyvendama grinai krikščioniškoj aplinkoj, išlaikė savo tautinį tapatumą. Ir man atrodo, kad būtent tik tai religijos, tik tai savo tikėjimo dėka, jie ir išliko totoriais iki šių dienų. Ir taip pat tą patį galima būtų turbūt pasakyti ir apie karaimus, kurių bendruomenė yra dar mažesnė, bet jie irgi daugiau negu 600 metų išliko. Tai tas, vat, pradėjus bendrauti su totoriais, mane kaip tik ir pastumėjo pradėti, žodžiu, daugiau domėtis ir kitų tautų, kitų konfesijų maldos namais. Įsidrąsinau, pagaliau užėjau pirmiausia į Stačiatikų cerkvę, Stačiatikų katedrą, kuri čia vat, kaiminystėje yra pirmą kartą, nu ir aš ten labai nedrąsiai įėjau. Ten, kaip įėjus, aš nežinau, kaip vadinti, kastelis, tai, kuriame yra patarnautoja, kuri ten prekiauja religinį atributiką. Aš juos atsiklausiau, ar galima fotografuoti. Tai po šiai dieną, aš prisimenu, tas jau buvo prieš kol 7 metus ar daugiau, kaip jinai maloniai su manim kalbėjo, pasakė, galima, viską galima. Jinai išėjo iš tokios kelio, vedžiojo mane po cerkvę, pasakojo cerkvės istoriją ir jos ryšį su Lietuva ir daug pasakojo apie paveikslus, viską, žodžiu, tai buvo po to aš jau pasirinkau žymiai drąsiau, nu ir kur aš nebuvau, aš visur susidurdavau tikrai su nepaprastai maloniais, gerais žmonėmis. Tai pavyzdžiui, vienais metais su draugais vasarą važiavom čia po Vilniaus kraštą ir užvažiavom į Tabariškės. Tai yra visiškai prie Baltarusijos sienos bažnytkėmis, ten yra 18 amžiaus medinė bažnytėlė. Susitikom kleboną šventoriui, jis pakvietė užėti į bažnyčią, papasakojo, bet nu, paštekėjo mano draugai išėjo, su kuriais mes ten bendrakalėdės, o mums išeinant dar kažką tai užkliuvo mums pokalbės. Tai mes su klebonu dar kalbėjom, turbūt gal kokį pusvalandį gerą, paskui kai aš išėjau, tai mano bendrakalėdė į jokį įsisakė, gal tu išpažinti už visą gyvenimą atvykinėjai. Tiek išskuvai, bet tai buvo tikrai man labai įdomus pokalbis. Šią vasarą irgi taip pat buvo toks labai malonus susitikimas Geisiškų cerkvėje. Tai yra Vilniaus rajone, pakeliui į Kernavę, bet ten surast ją irgi yra atskiras užsiėmimas. Žodžiu, pagal pasakojimus aš ją susiradau. Užėjus į cerkvės šventorių, ten
susitikau kleboną, jis pasakė, noriu užeiti į cerkvę, sakau, norėčiau. Sako, palauk, čia, bet tu yra. Jis nuėjo, bet atėjo tada moteris tokia, supratau, patarnautoja. Jis atrakino cerkvę, papasakojo gana daug apie tos cerkvės atsiradimą, kaip ten atsirado Stačiatikių parapija tam krašte, kaip buvo šitas įkurta ta cerkvė pastatyta ir žodžiu visur susitikdavau su tokiais gerais žmonėmis, jeigu kažkas iš to kažkam dar. Aš nenutraukiu jūsų, labai įdomus pasakojimas, labai gražus liudijimai, bet aš vis dėlto, man esu įpareigoti renginio organizatorių užkosti jūsų labiau apie šitą leidinį. Ta prasme, čia aš suprantu, kad jau ateityje tautinių mažumų departamentas leis knygą, ir kurioje bus platus interviu ir fotografo patirtis, ir turbūt tėvas Vladimiras parašys įžengo žodį. Bet dabar tokį pažaiskim žaidimą. Jūs atsisėskite, aš būsiu žurnalistė. Ir jūs dabar labai trumpai atsakysite trumpai į kai kuriuos klausimus. Iš tikrųjų, kas yra kalendorius? Turbūt gal kas neturi, bet įsivaizduoja nebūtinai tokio pobūdžio kalendorių. Kalendorius tai yra paprastai tikrai labai konceptualus kūrinys, nes asmuo, kuris jį kūrė, autorius turi sugalvoti, apmastyti visą metų laiką. Laikas, metai. Tai įsivaizduokite, tai yra ir metafizinė, ir religinė, ir kokios tik norime prasmės. Krikščionis darydami kalendorius galvoja, koks liturginis metas, ar tai adventas, ar tai gavėnė, ar tai velykos, ar tai liūdna, ar tai linksma. Tai dabar prašom mums pasakyti, kas buvo, gal čia kokios mūzos jūs pašnipštėjo, o ne Vaiva, štai matau šypsosi, ar kokios kitos tos, sakysim, viso šito kūrinio autorės gal yra, kodėl konkreti, kuri šventovė yra tokia ir tokia mėnesė, ar čia kažkoks tikrai spontaniškas kaip vaizdas. Trumpai. Visa šitas, tos 12 nuotraukų, tai yra maždaug 10 metų trukmės. Važinėjimas po Lietuvą ir fotografavimas, atrinkimas ir taip toliau. Ir, nu, kodėl gegužės mėnesis yra mėnuo? Čia šito aš neatsakysiu, nes forminau šitą dailininkę, čia yra atvešėto parašyta, kuri, žodžiu, komponavo kur, ką, kaip sudėti. Supratau, žodžiu, tokia daugiau estetinė, dizainerio, menininko, prieiga, pagal tai, neieškant, ar kuri ten tauta daugiau iškentėjusi, aš iškart pradėjau ieškoti prasmių, ar kuri tauta yra, žodžiu, tas. Prašom, tikrai išskažu, ponia Vaiva, gal tai. Techninė detalė, pavyzdžiui, dalis nuotraukų. Iš lauko buvo vertikalios pas mane, buvo dailininkai, tas netiko, reikėjo horizontalaus, tada jinai naudojo tiesiog interjeruose vietuose. Ir kaip, kas tardavosi, aš žinau, netgi katalikų bažnyčias nėra visą laiką paprasta patekti fotografams, kaip pasakyčia, tautinių mažumų departamentas kuravo, ar tas fotografas. Nu, dabar aš darau taip, važiuodamas kažkur tai pasižiūriu tiesiog internete, kokiu laiku vyksta pamaldos. Ir taikau, kad važiuot, jeigu aš noriu tą bažnyčią aplankyti, pavyzdžiui, tai kad internete yra skelbiama pamaldų laikas. Tai va taip ir, nes antraip, pavyzdžiui, yra, kad vienas kunigas aptarnauja kelias bažnyčias ir jeigu jis yra tik tai vieno bažnyčiai, tai dar jis net klebonijoje gali susitarti su kunigu ir jisai įsiveis. Bet jeigu jis aptarnauja kelias bažnyčias, tai gali būti tada tiesiog. Ar patyrėt kokio nuotykio, kokio mistinės patirties, pavyzdžiui? Mistinės patirties. Ну, да, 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 да.
teisiškai centrinė čia. Kartais pasirodo tokia tamsių medžių ir auskuruoja. Nu, gyva diena iš jų įspūdingesnė negu nuotrauka. Tai aš paskui tik tai atstačiau dar ir išėjau. Dailininkė man padarė priekaištę, kad mano tos pateiktos nuotraukos atrūksta ryškumo, bet ryškumo nėra visą nuotrauką, o tiesiog kažkur tai kažkokioje tai daly nuotraukos. Tai aš pradėjau peržiūrėjau internete, kiek radau tos cerkvės nuotraukų. Taip pat tuose vietuose trūksta ryškumo. Toliau tada aš prisiminiau ten tokį nuotykį, kad šventoriui aš norėjau pakeisti kažką tai opcijas fotoaparate. Ir man pilnai užstrigo užraktas, aš nieko negalėjau pakeisti. Kol nenuėjau iki vartų beveik, tada jis vėl pradėjo atsigavo, žodžiu, galėjau perdaryti fotoaparatą. Tai nežinau, čia priimti kaip norit, bet tai buvo. O ten iš to dar labai gero prisiminimo veisiškai cerkvėje. Tai ta tarnautoja, kurie labai išsienai papasakojo viską, paskui išlydinti, jinai palydėjo. Jinai taip nustebus irgi žiūrėjo, kad aš negaliu susidūrus su to fotoaparatu, niekaip visiškai neklauso. Ir jinai toliau paaiškino, virš vartų yra varpas. Jinai priejo ir sakė, dabar paskambinkit. Aš ten nustebę žiūriu, sakė, būtinai privalo paskambinti, bet tik vieną kartą. Nu, manau, kad ne visada, ne visiems leidžiama skambinti ar cerkvės, ar bažnyčios vardu. Varpai yra liturginis daiktas ir taip, čia jau kažin, ką pasakyti tėvas, kad padarnauta ir leidžia skambinti varpais, bet kam... Vieną kartą. Taip, aš savo žurnalistinį vaidmenį baigiau ir, ką prasme, nu, irgi taip iškočiau, kas buvo įdomu. Gal, gerbiamas Jonai, dar nenueikite, galbūt būtų autoriui dar klausimų iš auditorijos. Prašau. Galiu. Čia buvo toks klausimas, kodėl Armėno bažnyčio vadinamų galiu pareiškinti. Labą vakarą, aš atstovas Armėno bažnyčių, mano vadas Sirenis. Aš manau, kad bus geriau, aš šnekėsiu rusiškai, jums bus geriau, jeigu lietuviškai gerai, jeigu lietuviškai. У нас уже с 2005 года имеется армянский апостольский церковь, который мы получили здание на улице Йосиповича. Здание представляется исторически здание, потому что это здание 16 века. Она была разрушена, сожжена, ничего не было, были стены и так далее. И передали армянскому церкву. И вот, значит, наше общество, которое находится в Литве, с помощью всех проживающих в Литве, не обращаясь к помощи государства, за народные деньги, мы построили тот церковь и тот виноград, который вы видите, это церковь, это и представляется наш церковь. Значит, с 5 года до 8 мы быстренько построили, отстроили, у нас уже в 7 году шла служба, но в 8 году начался кризис и начался затруднение. Но хочу два слова сказать, что наша вера начинается в 2001 году, когда армяне приняли христианство, тогда это было первое государство, одно из первых государств в мире, которое приняло христианство. Но когда в дальнейшем из Африки пошло ислам, они, конечно, не потерпели. Христианство было в
общем-то, вытеснена. И сейчас практически, кроме армянской апостольской церкви и грузинской православной церкви, там христианства нет. До самого Сирии. Значит, что хочу сказать, что действительно Бог един, и вера для армянского народа служила тем, что мы не потеряли свой язык. Мы за счет веры сохранили свой язык, потому что Армения, как и Литва, когда-то было великое государство, и потом, точно как и Литва, она пострадала от тех, что было завоевано его земли. Но сейчас маленькая земля, вот эта армянская, которая имеется, тоже зажата практически со всех сторон, но она за счет веры вот отстояла и сегодняшний день имеется. Хочу еще пару слов сказать о том, что сегодня, с первого дня, как приступили к строительству, мы посадили виноград. У нас огромнейший, это только вам маленькая часть виноградника. У нас огромная плантация виноградника. И наши прихожане летом приходят и собирают этот виноград для себя. Виноград очень сладкий и имеется большой-большой такой территорий, который он закрывает от солнца летний период. И еще пару слов. Литва, Литве, значит, армяне живут с 15 века. Когда начался геноцид, геноцид армян начался не только в 19 веке и 20 веке, а начался геноцид гораздо раньше. Уже тогда армяне нашли приют в Литве. Наши представители нашего народа в Литве нашли и занимали хорошие места в службе и, значит, проживали здесь. Второе, это было, естественно, 18-15 год, когда опять начался, значит, геноцид, они тоже перешли. И третье, это было практически 20-й год, в Горбачевские времена, когда события были в Азербайджане и так далее, где жили очень много армян, я сам оттуда из Бакова, значит, и переселились сюда. И вот мы все время ходили и тут крестили наших детей в костеле, ходили в православную церковь, и нам, слава Богу, дали это помещение, и сегодня мы имеем свой церковь, где мы можем прийти и помолиться, и крестить. У нас батюшка в Риге, он обслуживает Эстонию, Латвию и Литву, приезжает очень редко, но все-таки приезжает, смотрит, проходит, крещение бывает, и мы свои праздники отмечаем. Поэтому я хочу сказать о том, что это не первый раз, многократно Литва помогала армянам, начиная с тех времен, начиная с землетрясений, которые Литва оказала большую помощь, и по сегодняшний день наш народ, наши дети имеют возможность ходить в церковь молодого. В церкви, при церкви есть воскресные школы, где изучают свой родной язык, несмотря на то, что приходят литовские или некоторые русские школы. Свой язык, значит, они тоже учат. Поэтому я хочу сегодня на этот момент и поблагодарить литовское государство, литовский народ, который неоднократно протянул руку нашему народу. Спасибо. Mažumė departamento prie Lietuvos Respublikos vyriausybės atstovai, manau, mato, koks reikalingas buvo šitas renginys, kokie nuostabūs liudijimai. Tikrai labai ačiū, dar prie padėkų sugrįšime. Dabar paskutinis šio mūsų susitikimo, toks sėdimas punktas, tai yra toks mano trumpas pristatymas, čia daugiau toks, kaip pasakyti, statistinis, konstatuojamojo pobūdžio apie sakralinį paveldą ir jo santykis su tuo, kas yra sekuliarus. Prieš tai dar norėčiau pasakyti, kad iš tikrųjų labai, manau, prasminga ir visi matom, kad netgi bažnytinio paveldo muziejus, kuris jau kaip ir nebėra sakrali erdvė, bet tai yra sekuliari erdvė, bet vis dėlto net ir tai, apart to, ką mes matome šito grožio žmogaus tikėjimo, tiesą sakant, vien tai tikėjimas sukūrė visas šitas vertybės, bet mes metoje sekuliarioje erdvėje galime tikrai susitikti vairių konfesijų, reikšti savo nuomonės. Nu, yra tikrai dėkinga ir ta vis dėlto ta mūsų pasaulietinė, kultūrinė platforma. Tai galime tuo džiaugtis mūsų laiku, mūsų laisvę, mūsų demokratiją. Bet tuo pačiu vis tiek norėčiau akcentuoti, kad štai, pavyzdžiui, kad ir šitos lentelės pažvelkime, koks yra santykis. Santykis yra, matote, sakralinis paveldas, dvarai, piliakalniai. Čia yra toksai labai stambus paskirstimas,
sakralinis paveldas čia nebandykite ne tik pamatyti, nepaisant persekiojimų, nepaisant uždarimų, nepaisant įvairiausių kataklizmų nuo 19 ypatingai sovietmečių, bet vis dėlto ten, kur yra religija, ten daugiausiai yra išsaugota. Supratant, nu paradoksalu, kiek rovė, neišrovė. Tikrai tas, kas yra sakralu, kas tarnauja tikėjimui, labiau išsisaugo negu, pavyzdžiui, dvarų kolekcijos. Nu palyginam, kalbam dabar jau apie daiktus, taip, kur buvo didžiulės kolekcijos, karalių, valdovų. Pavyzdžiui, galiu papasakoti tokie vien statistiniais faktais, pavyzdžiui, audinys. Seniausias Lietuvoje audinys 15 amžius. Tai yra ne Barboros Radvilaitės suknia, ne Žygimanto Augusto apsiaustas, o tai yra liturginis drabužis, taip? Karalių rūbai neišliko, liturginis drabužis taip. Tai aš čia vat tą noriu sieti savo kalbėjimą su tokiu kalendoriu leidybos nauda, kaip atminties ženklai ir su ta tikrai prasmingu mūsų susitikimu bažnytinio paveldo muziejuje. Dabar prašom truputėlį susiaurėję, ši čia yra daugiau jau lyginamas krikščioniškas paveldas su dvarų paveldu, taip, pasaulietinis čia tik tai susiauriname, bažnyčios koplyčios, dvarai vienolynai. Taip, bažnyčios koplyčios ir vienolynai čia yra ir stačiatikių, ir katalikų. Taip, matome vis tiek, koks tai yra didelis tas procentas, nu vėlgi to išsaugojimo, išlikimo. Ir štai dabar išskirta žydai, liuteronai, katalikai, stačiatikiai yra tokiame, kaip sakyčiame, va štai atskiras žemėlapiukas, parodinantis, kaip dengia, tiesiog, na, kaip čia tokie, kaip dekanatai būtų, ar ne, mėlynas, žalias ir raudonas, Vilniaus, Kauno, Klaipėdos ir Visagino dekanatai, o tuo tarpu dar apie va, tas paveldus liuteronų, žydų ir taip matome santykį. Dėl istorinės situacijos, aišku, katalikų bažnyčių yra daugiausia, tiesiog tokia, tai taip jau tokia istorija, bet matome, kad vis dėlto yra tikrai ir va štai žydiškosios kultūros sakralinio paveldo, ir liuteronai turi vis tiek tos savo procentus, kurie irgi nepaisant visų kontroversijų ir tai, kad tai yra tikrai ta, mažumų, vadinkime, taip tikėjimą, maldos, nu, apčiuopiamas tas, ar ne, reiškia, paveldas. Ne apie dvasinį kalbam dabar, taip apie tą kilnojamą ar nekilnojamą kultūros paveldą, turi savo tikrai tokius skaičius. Na ir dar ko norėčiau pasidžiaugti, vėlgi kalbant apie mūsų šiandieno susitikimą ir tokio pobūdžio susitikimus, leidinių, parodų progą. Taigi norėčiau pasidžiaugti tokį ir papasakoti to pačiu, kad muziejus veikia 7 metai, nu tai nėra labai mažai, bet kaip muziejinė institucija nėra ir labai daug. Ir jau šitoje vat, vietoje, vat, ten šiek tiek kitoje vietoje, yra sėdėję ir savo renginius pristatinėję aukšti ortodoksų bažnyčios hierarchai, liuteronų vyskupai, yra pernai metais, kai pirmą kartą žydų bendruomenė pristatė savo leidinį ir savo žodžiu, na, tiesiog prisistatymą, galima sakyti, vykdė naujasis ambasadorius apie šventąją žemę. Na ir nekartą dar muziejuje nebuvo totorių bendruomenės atstovų, jeigu jie čia yra, tai šiandien tas fiksuoja muziejininkės ir rašysime savo archyvę, kad štai ir totoriai aplankė bažnytinio paveldo muziejų. Tai tą norėdama tuo pasidžiaugti, priminti, kas, pavyzdžiui, gilinatės, vat, norite surasti kartais kokių jėgų, ar sužinoti, kad ta mūsų bendravimas, bendradarbiavimas vyksta ne tik taip, vat, jau toj vertikalioj, kaip pasakyti, dimensijoje, apie ką kalbėjo tėvas Vladimiras, na, kuomet yra tikėjimas religinė, bet ir toj horizontalioj, kultūriniai dimensijoje irgi vyksta tas bendradarbiavimas, pavyzdžiui, tikrai buvo nuostabi liturginių knygų paroda, visos tos, vadinim, tradicinės krikščioniškos konfesijos, stačiatikiai, liuteronai, katalikai ir sentikių buvo keletas knygų, žodžiu, čia buvo didelė paroda, kuri vėlgi pat tarsi darai parodą, tarsi tik tai paveldo toks atskleidimas, parodymas, bet suplaukia įvairiausi liudijimai, prisiminimai, asociacijos ir va tą, ką šiandieną išgirdome ir armėnai, ir totoriai, žodžiu, visas tas yra tikrai labai svarbu, tai tą aš noriu pasakyti, būkite drąsūs, žinokite, kad bažnytinio paveldo muziejus tikrai nori ir visada visų laukia. O kad dar labiau jūs, taip sakant,
na, sudėlioti, kad šita erdvė yra, turi savo, įvairiausių tokių, na, taškų, liečiančių netgi truputėlį ir, nu, taip, kitų monoteistinių religijų gal čia nerasime, bet ypatingai krikščioniškasias konfesijas. Tai norėčiau tokią pravesti dabar trumpą ekskursiją, parodyti, kas čia yra, kur mes esame. Tai dabar nežinau, kaip jums patogiau, ar norite sėdėdami patogiai klausytis, ar visi atsistojame ir einame, kaip norėtumėt, klausiu. Einame, atsistojame. Gerai.